Kretingos miškų urėdijos valdos. Dar ir šiandien čia minų laukai. Tarp jų šventa vieta, mažytė dvasios salelė, kur išsigelbėjimo žmonės griebėsi tarsi paskutinio vilties šiaudo. Apie sakralinės vietas Žemaitijos giriose pasakojimai eina iš lūpų į lūpas. Tai buvo iš tikrųjų, va Petras pasakojo, jam gyvybę išgelbėjo. Tai ta vieta yra stebuklinga, ta vieta yra šventa ir ta vieta reikia garbinti. Klajonės po šventas vietas minų laukais dokumentikos cikle Žemaitijos labirintais.